Artėjant sausio pirmai dienai, kai pereisime prie bendros Europos valiutos euro, susidarė eilės prie Lietuvoje veikiančių bankų. Suaktyvėjusi prekyba džiaugiasi ir prekybininkai, kurie teigia, jog prekių parduodama maždaug 5% daugiau nei pernai tuo pačiu laikotarpiu. Vis tik gatvėje kalbinti žmonės teigia, jog litų paversti pirkiniais neskuba. Ko skirtumas, ar su eurus aš atsiskaitysiu, ar su litais? Tas pats bankų kortelė visur priima, ar eurais, ar litais? Kas liečia mane, mūsų šeimą, tai čia jokių nėra pasikeitimų nebus ir, ta prasme, jokių problemų nematau. Greičiau reikia tik tai, kad viskas pasikeis ir vėl žmonės apsiprastų ir nesibijotų, ta prasme, neįtų į kažkokias baimės, į kažką, tai viskas bus gerai, super. Kad sumažėtų dar kainos, tau būtų gerai, tarkim, kaip kitur yra, kad žmonės gauna 1000 eurų ir nueina su 10 eurų parduotuvė ir apsiperka, o čia su 10 eurų nenueisi, neapsipirksi normaliai. Nes viskas kainuoja. Pasikeisiu ir kaip nuo rublių kentėjom, gal dabar nuo eurų kentėsiu, dievai žino, kaip čia bus. Taip jį buvo. Kiek keitėsi pinigų, tiek žmonės. Visi nakrito biški minusą, taip ir dabar gali tas minusas mums. O gal čia nekrisim, o dievai žino. Jeigu kainų nesukės, tai nekrisim, o jeigu kainų sukės, tai ir krisim. Nu, kažkaip mažai galvoju apie pinigus, nes savaime kaip bankuose pakeis savaime, o iš pradžio tai 2 savaitės litus turėsim. Tai man tai nesudaro jokių problemų. Sakykim, vienus gazdina, kitus ne, bet aš galvoju, kad žiūrėkit, kiek pasikeitimų buvo pinigėlių, valiutos, sakykim, pinigėlių. Tai skaitau, žmonės pripras. Vieniem yra sunku, kitiems yra lengviau. Galbūt. Nu, tai mes jau seniai vartom tuos eurus, tai kad ne naujovė. Čia irgi įdomus dalykas. Aš ir dabar vartau tos pinigus kartus nuo karto ir galvoju, ar jas pasilikti man savo, pasidėti kažkur ant lentynėlės, pasidžiaugti, bet ir noriu pamatyti tos naujus pinigus. Sako, jie mažesni, tai dar net taip nuodugniai net nečiupinėjau, bet valiutos didesnės tos, tai tos mažesnės mažiau išpūs mūsų tas mažų monetų piniginės, reiškiasi, o tos didesnės, tai gal reikės didesnė nusipirkti, spūdinga bus. Ne, aš tiesiog su jumoru kalbu, bet galvoju, gal viskas gerai, pagaliau nusistovės tas santykis tarp Europos ir mūsų. Galėsim lyginti, kas kiek uždirba, kas kiek kainuoja, nebevartydami mintise, ir tai yra smagu štelės. Nu, jau visus dabar padėjau į bankomatą ir viskas įdauks euro. Pranešama, jog per parą gyventojai įneša į bankus po 75 milijonus litų. Apyvartoje litų sumažėjo beveik 40%.